Так. Tapytojas Titarėlis. Mes jau pažįstame. Pažįstame, tai gal jūs šiandien užeisit pažiūrėti paveikslų. Ir jūs ką nors nupirksit. Nupirksit. A kągi, mielai. Ar jūs užsakėt stalį baldus? Taip. Puikus stalis. Puikiausi baldai. Aš jums dėkingas pagalba. O jūs norėjot pirkti paveikslą, ar užsakyt portretą? O jūs dabar tapote paveikslą, portretą? Portretą. O. Tai labai pavykęs kūrinys, dėja nebaigtas. Bet aš tikiuosi, kad portrete pavaizduota figūra egzistuoja realybėj. Ne, aš nežinau figūros. Man įsakyta, ką padaryti. Tai nėra aukšto rango teisėjas, bet jis turi valdžios leidimą užsakinėti tokių pobūdžių portretus. O kokia ta teisėja pavardė? Ką? Kokia pavardė teisėja? Šitą aš negaliu sakyti.
suprantu. Ponas Titorėlį, jūs esate teismo patikėtinis, taip? Vadinasi, jūs kalbėjote apie mano paveikslus, norėdamas mane palenkti į savo pusę. Jūs labai domina šitas reikalas. Manęs tai nestebina. Jums iškeltas procesas. Jūs nekaltas? Aš visiškai nekaltas. Jeigu jūs nekaltas, tai labai paprastas reikalas. Jums neatrodo, kad aš kalbu kaip juristas? Ne. Man daro įtaką bendravimas su teismų valdininkais. Žinoma, aš iš to turiu labai daug naudos, bet prarandu didžiąją dalį kūrybinio polėkio. O kada jūs pirmą kartą susidūrėte su teisėjais? Ir kaip jums pavyko tapti teismo patikėtiniu? Labai paprastai. Mano tėvas buvo teismo dailininkas. Šis postas paveldimas iš kartos į kartą. Nauji žmonės tam darbui neįmami. Mat įvairių rangų teisėjų portretams yra nustatyta tokia galybė visokių sudėtingų ir slaptų taisyklių, kurių niekas nežino. Tai moku tik aš. Na, ir gal dar keli mano kolegos. Šitą jums galima tik pavydėti. Vadinasi, kiek aš suprantu, jūsų postas nepajudinamas. Jūs suprantate teisingai. Nepajudinamas. Nepajudinamas. Todėl aš retkarčiais padedu. Išdrįstu padėti kokiam nors vargšui, kuriam iškeltas procesas. Atleiskit. Panelė Biursner! Panelė Biursner! Atleiskit. Panelė Biursner! Atleiskit, ponas Titorėlį, neišklausykite. Kiek tau manęs nestebina mano klientų keistenybės. Aš užmiršau jūsų paklausti, kaip jūs galvojat, atsivaduoti nuo teismo. Yra 3 būdai. Tikrasis išteisinimas, tariamasis ir vilkinimas. Taip. Geriausia būtų tikrasis išteisinimas. Aš manau, įstatymė, kurį aš nesu skaitęs, turėtų būti parašyta, kad nekaltasis turi būti išteisintas. Bet aš nežinau nei vieną atveju, kad nekaltasis būtų išteisintas. Vadinasi, ne vieno išteisinimo. Ponas Titorėlį, tai tik tai patvirtina mano nuomonę apie teismą. Vadinasi, ir šiuo požiūriu jis yra visiškai betikslis, beprasmiškas. Vienas būdelis puikiausiai galėtų jį pavaduoti. Negalima taip apibendrinti. Negalima apibendrinti šitaip. Aš kalbu apie tai, ką aš esu patyręs. Negalima šitaip apibendrinti. Aš kalbu tai, ką patyriau. Titorėlį, ar mes galime išeiti? Tos mergaitės irgi susijusi su teismu. Ką? Čia viskas susijęs su teismu. Šitą dar nepastebėjau. Tai jūs iš viso neįsivaizduojat, kas yra teismas. Atleiskit, durys buvo atdaros. Labą dieną, ponia Jozefai. Atleiskit, čia gyvena stebėjęs Kišis. Jūs turėjote čia prieš valandą ar 5 minutės. Atleiskit. Aš truputį pavėlavau, bet aš esu čia. Lipkit ant lovos. Lipkit. Visi taip daro, kurie čia ateina. Lipkit. Pone Titorėlį, o
kas ten? Gal jūs nesusakytumėt su manimi išgerti taurę vyno ir suvalgyti mano kuklaus maisto? Mielai. O vis dėlto, ponia Titorėlį, kas ten? Teismo kanceliarija, ko stebite? Čia kiekvienai palėpiai teismo kanceliarija. Ir mano firija, teismo kanceliarija. Bet jie maloniai leidžia man ją naudotis. Šit kaip. Aš čia turiu vieną paveikslą, jūs pirksit? Šitą pirksiu. O čia šito paveikslo priešingybė. Aš paimsiu abudu, pasikabinsiu savo kabinete. Jums patinka mano tapyba. Gražus peizažai. Turiu dar vieną. Supakuokit visus trys. Jūs perkat? Jozefai K. Jūs girdit mane? Jeigu panorėsit, aš parašysiu raštą, kad esate nekaltas. Tokio rašto tekstą aš paveldėjau iš tėvo. Ir jame nieko pakeisti negalima. Su tuo raštu aš apeisiu visus teisėjus. Jūs girdit mane? Man šitą istoriją visiškai nerūpi dėl to. Bet jeigu šitas tariamas Josef.
jums padėsiu. Jūsų tamsios gražios akis. Sako, kad ir mano akis gražios. Bet jūs daug gražesnis. Aš tai pastebėjau jau tą kartą, kai jūs pirmas iki buvote atėję čionai. Dėl jūsų aš tada ir ėjau į tardymo kambarį. Nors šiaip niekada šitą nedarau. Man tai netgi draudžiama. Elvija, ne, aš prisipažinsiu, mane truputį stebina, kad jūs ištekėjusi. Aš nenorėčiau, kad jūs dėl manęs patirtumėt pavojų. O, Elvija. Ko jūs čia laukiat? Prieš mėnesį aš padaviau kelis prašymus, kad man būtų leista pateikti įrodymus savo byloje. O dabar laukiu atsakymo. Atrodo, jūs dedate labai daug pastangų? Taip, juk tai mano byla. Ne visi taip mano. Aš, pavyzdžiui, irgi esu kaltinamasis, bet aš nerašysiu jokių prašymų. Aš vis neketinu nieko daryti. Jūs galvojat, kad tai viskas reikalinga? Gerai, nežinau, bet šiaip ar taip aš padaviau prašymus. Prašymus. Jūs netikit, kad aš esu kaltinamasis. Ką jūs tikiu? Ne, jūs nėra. Labą dieną, ponas teisėjau. Teisėjas, aš esu vyriausias banko prokuristas. Jūs mane pažeminote, pavadindamas teisėjų. Tikriausiai to net nenorėdamas. Paprasčiausiai jūs galvojate, kad išėjantys žmogus iš to bjauraus pastato iš aukštai iškeltą galvą gali būti ne kas kitas, kaip tik tai aukštas teismo valdininkas. Gerbiamieji, jūs klystate, aš esu kaltinamasis. Mane suėmė prieš 10 dienų. Šitas faktas man stačiai juokingas. Mane suėmė mano lovoje ryte visiškai nuogą. Sprendžiant iš tardytų žodžių, turėjo suimti kažkokį dažytoją, tokį pat nekaltą žmogų kaip ir aš, bet kažkodėl pasirinko ir suėmė mane. Kas mane suėmė? Ko mane kaltina? Koks tai procesas? Aš nenoriu būti oratorium, bet aš kalbu apie tai viešai. Nes galbūt šiuo pat metu duotas įsakymas šioje gatvėje suimti kokį nors batsiuvį ar skalbėją, tokį pat nekaltą žmogų kaip ir aš, kuris patirs tokį pat pažeminimą kaip ir aš. Prašau. Iš pradžių jūsų nepažinau. Jūs Josefas K. Prieš valandėlį mačiau, jūs kalbėjote su mano žmona. Ar Elvija nieko neprašė man perduot? Jūs Elvijos vyras? Tai jūs būsit teismo kurjeris. Taip. Josefas K. Vyriausias banko prokuristas. Man labai gaila, žinot, aš tapau svetimos paslapties liudininku. Aš nenorėjau jums šito sakyti, bet man neišeina. Jūs tikriausiai žinote tą studentą, tą šleivakoją, tą kreivakoją žmogystą, spuoguotą žmogystą. Ji nunešė jūsų žmoną pas teisėją. Matot, jie visados išsineša iš manęs. Anksčiau tas studentas neždavosi mano žmoną pats, bet dabar pradėjo nešioti dar ir pas teisėją. Suprantat? Jeigu aš nebūčiau toks priklausomas, senai būčiau ištieškęs į sieną. Senai būčiau. Vien apie tai tik svajoju, įsivaizduojate. Trupučiuką pakibęs nuo grindų, priplotas prie sienos, pirštai išskėsti. O aplinkui kraujas. Nejaugi nėra kitos išeities.
Aš bent jos nematau. O jūsų žmona dėl to visai nekalta? Ji yra kalčiausia. Ji pati tam studentui išsikorė ant sprando, jis paskui kiekvieną sijoną bėgioja. Suprantat, mano žmona yra pati gražiausia moteris visam name. Bet kaip tik todėl aš ir negaliu gintis. Na, jeigu taip, tai tikrai išeities nėra. Kodėl ne? Juk tas studentas yra tikras bailys. Tai reikėtų vienas iki pagavus jį lendantį prie mano žmonos, gerai prikult ir jis jau daugiau antras iki bijotų tą daryti. Bet aš pats negaliu. Aš pats negaliu, o kiti bijo jo valdžios, nepadeda man. Ir tik tai jūs vienintelis galite šitą padaryti. Aš? O kodėl aš? Taigi jūs kaltinamasis. Taip, aš kaltinamasis, bet kaip tik dėl to aš ir turėčiau bijoti. Jis gali turėti įtakos mano proceso baigčiai, ar bent parengtiniam tardymui. Nors, tiesą sakant, progai pasitaikius, aš tą studentą pamokysiu. Ir galbūt netgi kitus valdininkus, galbūt netgi visus jūsų valdininkus reikėtų taip pamokyti. Būčiau labai jums dėkingas. Visados atsiranda maištininkų. Tai jis. Tai jis. Tarnauja čia? Ne. Advokatas mano patikėtis, aš čia viedu teisinių reikalų. Be švarko? Atleiskite. Jūs lenės meilužis? Tai ką jūs, kas jums šovė galvą? Panašu, kad sako teisybę. Kokia jūs pavardė? Blokas, pirklys blokas. Tai tikra jūs pavardė? Žinom. O kodėl jūs abejojat? Galvoju, kad gali būti suinteresuotas nuslėpti savo pavardę. Labas, Josifai. Labas vakaras. Ne. Kas čia toks? Čia toks vargšas žmogelis. Toks pirklys. Blokas? Taip, blokas. Pasigailėjimo vertas, tai tik pažiūrėk į jį. Kodėl tu buvai vienmarškinė? Atsakyk. Jis tavo meilužis. Tavo meilužis, taip? Einam į kabinetą, aš tau viską paaiškinsiu. Nenoriu eiti niekur. Noriu, kad paaiškintum čia. Einam į kabinetą, aš tau viską papasakosiu. Nenoriu, kad mane šiandien bučiuotų. Negimsi dabar manęs pavidaliaus kažkokiam bloku. Rūdi, mes tu tos daiktus, taigi padėk man, matai, kad mane įtarė. Nemetikit mano daiktų. Visiškai negaliu suprasti, kodėl turėtumėt pavidaliauti. Aš tik trupučiuką jį paglobojau, nes jis yra svarbus advokato klientas. Klientas? O tu šią naktį būtinai pasiliksi pas mane. Ne. Ir taip jau seniai nebuvai. Bet to ir advokatas pasiskėdo. Neapleisk savo proceso. Žinai, aš tau visko sužinojau, tiek įvairiausių dalykų. Aš turiu tau tiek pasakoti. Klausyk, dabar nunešti advokatui sriubos ar pranešti apie tave? Pirmiausia, nunešk sriubos. Tegul pasistiprina prieš pokalbį su manim. Jam pravers. Nereikia bučiuotis. Jūs irgi? Advokato klientas? Kas jums darbo? Nebūk toks rūstus. Senas advokato klientas? O, labai senas, labai, bet nesu labai jam ištikimas. Kaip? Nežinau, ar galiu jums viską pasakoti. Manau, kad galit.
ką, aš jūs papasakosiu šitą, bet ir jūs turėtumėt man kokią atskleisti paslaptį, kad mes galėtume laikytis išėjant prieš advokatą. Jūs labai atsargus žmogus. Aš jums, aišku, galėčiau atskleisti paslaptį, kuri jūs visiškai nuramintų. Bet tai ko pasireiškia ta jūsų neištikimybė? Matai čia. Be šito advokato aš turiu dar daugiau advokatų. Tai nieko blogo. O, tai draudžiama. Ir visų griežčiausiai draudžiama. Be oficialaus advokatų turėti dar ir šunų advokačių. O aš juk tai padariau. Aš turiu dar 5 šunų advokačius. 5? Be šito? Neseniai vedžiau dėrybas su 6. Kam mums reikalinga tiek daug advokatų? Man reikalinga. Klausykit. Ar jūs galėtumėt ką nors man plačiau apie tai papasakoti? Mielai. Bet jūs nesisakysit mano kuklių vaišių? Taip. Visų pirma, aš nenoriu pralaimėti procesą. Todėl aš paaukoju procesų viską, ką turiu. Prašom važiuotis. O! Ačiū. Vadinasi, jūs pats sugebate tvarkyti reikalus teisme? O, apie tai aš labai norėčiau sužinoti. Jūs ginojoka, toks jaunutis procesas. Aš visus tą dalykus pervažiu begalę kartų, man nepasidarė natūraliausi dalykai pasaulyje. Malonėkit kalbėti lėčiau. Šitie dalykai man labai svarbus. Aš nesuspėjau sekti jūsų žodžius. Gerai, kad perspėjot. Ir už ką? Per tokį ilgą proceso laiką daugelis kaltinamųjų pervargsta, tampa įsiblaškę. Užtat daugelis vadovaujasi prietarais. Tokių prietarų gali būti tai, jog ne vienas tarėsi gebasis skaityti iš kaltinamą veidą arba jo lūpų. Ko baigsis procesas? Taip. Pamenat, jūs užkalbinat kanceliarijoje vieną žmogų. Aišku, žinot, kad aš nebuvau. Aš kaip tik seniau. Laukiamajam. Sutapimas. Kai jūs jas prašai. Tas sutapimas netoks didelis. Juk aš ten būdu kasdien. Taigi, tas žilas vyriškis, atsakydamas jūsų klausimą, beveik nė žodžio negali ištarti. Paskui tvirtino, kad jūs sprendžiat iš lūpų, būsite neabejotinai pasmerktas. Iš mano lūpų? Aš nematau nieko ypatingo mano lūpose, o jūs? Aš irgi nieko, visiškai nieko. Pritarinkit mane. Taip. Grynas kvalytės. Ir daugumą tikrų faktų šios prietarus visiškai paneigia. Tačiau kai kaip vieni tarp žmonių, sunku atsispirti jų taikai. O mano advokatas dabar parašė pirmą prašymą. Jūs nieko nepadarė? Nieko. Nuo tos dienos, kaip apsėjo mane ginti, nieko nepadarė. Skaitau tai žaidimų. Gali būti visokiausių pateisinų priežasčių, kodėl prašymas dar neparuoštas. Vėliau paaiškėjo, kad iš visų tų mano byloje paduotų prašymų nebuvo jokios naudos. Aš nutroškau greitų rezultatų. Todėl ir kreipiausi į šunų advokačius. O, kaip jaukiai judu čia bušnekučiuojatės. Ar tu perdavai prašymą dėl manęs? Žinoma, jis tavęs laukia. Paskui galėsi su bloku pasišnekėti. Jis vis tiek čia pasiliks. Jūs dar čia pasiliksit? Taip, jis dažnai čia nakvoja. Kaip? Jis čia nakvoja? Taip. Ne kiekvienas yra įleidžiamas pas advokatą bet kuriuo metu, taip kaip tu, Josifai. Advokatas mane priima todėl, kad aš esu jo klientas. Ponas prokuriste, jūs pamiršot savo pažadą. Žadėjot man atskleisti savo paslaptį. Taip, žadėjau, bet tai beveik jau nepaslaptis, aš taip pat einu pas poną advokatą ir atsisakau jo paslaugų. Ką, Josifai, tu atsisakai jo paslaugų? Jis atsisako advokato! Jis atsisako advokato! Prašau paleisti.
Aš jau labai seniai jūsų laukiu. Aš to išeisiu. Kitą kartą aš nepriimsiu jūsų tokią vėlyvą valandą. Sėskitės. Nebent jeigu jūs to pageidaujate. Man pasirodė, kad jūs užrakinote duris. Taip. Dėl Lenės. Ar ji vėl kibo prie jūsų? Kibo? Jie neturi vieną keistybę, kurią aš ją be abejo atleidau. Taigi jos keistybė yra ta, kad dauguma kaltinamųjų Lenei atrodo gražus. Ji prie visų prisiriša, visos įsimyli. Beje, atrodo, kad ir ją visi myli. Jeigu sugebė žiūrėti, tai kaltinamieji tikrai atrodo gražus. Tiesa, tai keistas, tam tikra prasme ypatingas reiškinys. Ir gražina jos nekaltė, juk ne visi, bent jau aš kaip advokatas ir taip manyti yra kalti. Ir nebūsima bausmė prideda jiems grožį, juk ne visi bus nubausti. Matyto grožio priežastis ir paslaptis slypi pačiame jiems iškeltame procese, kuris kažkaip atsispindi jų išvaizdoje. Žinoma, tarp gražių žmonių pasitaiko ir itin gražių, tačiau gražus yra visi, net ir toks kirminas kaip Blokas. Jūs šiandien atėjote su kokiu nors konkrečiu reikalu. Taip. Aš atėjau pasakyti, kad nuo šios dienos aš atsisakau jūsų tarpininkavimo mano byloje. Ar aš jūs gerai supratau? Manau, kad gerai. Na kągi, galime aptarti šį planą. Tai ne vien planas. Galbūt, bet per daug neskubykim. O aš ir neskubu. Aš viską puikiausiai apgalvojau. Aš ir taip ir ilgai dėlsiau. Mano sprendimas galutinis. Supratau jūs. Jūs labai nekantrus. Nekantrus? Aš nesu nekantrus, ponė advokatai. Bet aš niekada neturėjau tiek daug rūpesčių dėl tos bylos. Kaip nuo to laiko, kaip jūs tapote mano gynėju. Ne, na, aš suprantu, kol aš buvau vienas, aš nieko nepadariau savo bylos labui, bet kai jūs apsiėmėt ginti mane, aš nekantriai laukiu, kad jūs įsikištumėt. Bet to neįvyko. Dabar aš negaliu to tenkintis. Kai procesas bando mane užpulti iš pasalų. Jeigu klientas visiškai nevertina mano darbo, tada aš beveik pradedu gailėtis to didžiulio triūso, kuris manęs laukia. Atleiskite. Senatvė. Oi, sunku man. Su jumis. Na, bet kadangi jūsų dėdė mano draugas, na ir jūs patį per tą laiką pamėgau, todėl norėčiau parodyti jums, kaip elgiamasi su kitais kaltinamaisiais. Lenė, atvesk Bloką. Blokai, pas advokatą! Blokas čia. Dažnai būti surakintam grandinėmis kur kas geriau negu gyventi laisvėje.
Jūsų paslaugoms. Ko tau reikia? Tu ateini nelaiku. Argi aš nebuvau kviestas? Tu buvai kviestas, bet vis tiek ateini nelaiku. Tu visada ateini nelaiku. Norite, kad išeičiau? Pasilik, jeigu jau atėjai. Lenė! Kodėl tu nepradedi? Aš svarstau, pasakoti ar ne. Ir kodėl tu svarstai? Kaip jis šiandien elgėsi? Jis buvo paklusnus ir darbštus. Ką jis veikė visą dieną? Kad man netrukdytų dirbti, buvo užrakinusi į tarnaitės kambaryje. Per langelį sienoje retkarčiais pasižiūrėdavau, ką jis veikia. Jis visą laiką klupojo ant lovos ir skaitė pasidėjęs ant palangės raštus, kuriuos jam davėjai. Malonu girdėti, bet ar jis suprato, ką skaitė? Jis visą dieną skaitė vieną ir tą patį puslapį. Turbūt tie raštai labai sudėtingi. Iš tų raštų jis tik turėjo susidaryti vaizdą, koks sunkus yra mūšis, kuriame aš grumiuosi gindamas jį. Ir dėl ko aš grumiuosi, tiesiog juokinga pasakyti, dėl bloko. Jis turi išmokti tai nutuokti. Vakar aš buvau pas trečiąjį teisėją, savo bičiulį, ir pamažėle pradėjau kalbą apie tave. Ar nori sužinoti, ką jis pasakė? O, prašau. Blokai. Ką tu darai? Kas tavo advokatas? Jūs. Dar kas? Daugiau niekas. Ir neklausyk nieko. Žinoma. Žinoma. Ir klupėk čia. Ir šliaužia 4 bučiok tu jam ranką. Blokai. Daugiau tu man nerūpi. Jūs neturite teisės su manim taip kalbėti. Tai neleistina. Kam jūs mane įžeidinėjate? Ir dar pono advokato akivaizdoje, kuris bus abu tik iš gailestingumo pakenčia. Jūs nė kiek negeresnis už mane. Jūs taip pat kaltinamasis. Jums taip pat iškeltas procesas. Pone advokatė, jūs girdėjote, kaip šitas žmogus kalba su manim? Juk jo proceso valandas galima ant pirštų suskaičiuoti. O jūs jau nori mokyti mane. Mane 5 metus nešantį proceso naštą. Nepaisyk nieko ir daryk taip, kaip tau atrodo teisinga. Žinoma. Aš jau vėl klūpau, mano advokatė. Tai ar nori sužinoti, ką apie tavo procesą pasakė trečiasis teisėjas? O taip. Trečiasis teisėjas pasakė, Blokas tiesiog gudrus. Jis sukaupė didelę patirtį ir moka vilkinti savo procesą. Įdomu būtų sužinoti, kaip jis pasielgtų, jeigu sužinotų, kad jo procesas dar neprasidėjo. Ramiau, Blokai. Nekrūpčiok. Kaip po kiekvieno žodžio. Turėk gėdos, Blokai. Taip elgtis mano kliento akivaizdoje. Tu menkini jo pasitikėjimą manimi. Tu dar tebesi gyvas. Dar tebesi mano globoje. Beprasmiška tavo baimė, Blokai. Blokas mirė? Blokai. Blokai. Blokai.
Jozefai, jie tave persekioja. Advokatas mirė. Jie tave persekioja. Taip, jie tikrai mane persekioja. Ir jie padarys viską, kad mes neišvažiuotume. Aš pamiršau skėtį. Vežikas dar turi būti stoty, kai mes išlipinėjomės girdiarkį. Aš toj. Taip, aš radau jūsų skėtį ir atidaviau jį valdytojui, ponui Karlui Rotmanui. Kaip aš jį galėčiau surasti? Jį rasite va ten kontoroje. Širdžiai dėkoju. Jo. Laba diena. Aš norėčiau surasti poną Rotmaną. Akman. Ten. Aš tikriausiai pasiklydau. Ne, tu nepasiklydai. Bet aš ieškau pono Rotmano, aš pamečiau skėtį. Ačiū. Tu esi Jozefas K. Taip. Tu esi kaltinamasis.
Taip, man buvo apie tai pranešta. Vadinasi, tu esi tas, kurio aš ieškau. Šiaip kaip? Aš liepiau pakviesti tave, nes norėjau pasikalbėti su tave. Šitą aš nežinojau. Ar žinai, kad su tavo procesu prasti reikalai? Tave laiko kaltu. Man atrodo, kad tavo procesas pasibaig žemesnėjame teisme. Manoma, kad tavo kaltė beveik įrodyta. Bet aš nekaltas. Bet taip kalba visi kaltieji. O tu prieš mane nusistatęs? Aš nesu nusistatęs prieš tave. Dėkui. Visi valdininkai turi reikalų mano procese yra nusistatę prieš mane. Jie netgi užkaičia savo nusistatymų pašaliečių. Mano padėtis darosi vis sunkesnė. Tu neteisingai vertini faktus. Nuosprendis ateina nestaiga. Šitkaip. Procesas palaipsniui pereina į nuosprendį. Taip. Ko tu artimiausiu metu žadėjai imtis savo byloje? Aš griebsiuos pagalbos. Aš ne visas galimybės išnaudojau. Ne visas. Tu pernelyg dažnai ieškai svetimos pagalbos. Ypač moterų. Ar nežinai, kad tai yra netikra pagalba? Šventas tėve, moterų yra didžiulė galia. Jeigu man pavyktų suvienyti keletą moterų už mane, aš lošiu šitam procese. Ypač šitam teisime, kai yra visi tardytojai ir visi teisėjai yra bobišiai. Parodyk jiems moterį, jie tai peršas per stalą. Aš nenorėjau jūsų įžeisti. Jūs turbūt pas nežinote, kokiam teismui jūs tarnaujate. Nedaryk klaidos. Kokią klaidą aš galėčiau padaryti? Tu darai klaidą, kalbėdamas apie teismą. Įstatymo įžangoje apie tą klaidą štai kaip pasakyta. Prie įstatymo durų stovi durininkas. Pas jį ateina sodėtis ir prašosi įleidžiamas į įstatymą. Durininkas jam atsako, kad dabar negalys jo įleisti. Sodėtis klausia, ar galės kada vėliau įeiti. Durininkas jam atsako, galbūt. Bet tik ne dabar. Tokių sunkumų sodėtis nesitikėjo. Juk įstatymas turi būti prieinamas kiekvienam ir bet kuriuo metu, galvoja jis. Ir vis dėlto nusprendžia geriau palaukti, kol gaus leidimą įeiti. Durininkas duoda jam suolelį ir leidžia atsisėsti šalia vartų. Taip jis ir sėdi ten dienų dienas, metų metus. Daugybę kartų jis bando gauti leidimą įeiti ir kamuoja durininkas savo prašymais. Galų gale sodėčio akis apsiblausia ir jis nepats nežino, ar iš tikrųjų sutemo, ar tik akis jį klaidina. Tačiau dabar tamsoje jis aiškiai mato spindesį nepaliaujamai trykštantį pro įstatymo duris. Nuo šiol jis nebeilgai tiek gyvena. Prieš mirtį per visą tą laiką sukaupta patirtis pavirsta jo galvoje vienu vieninteliu klausimu, kurio jis iki šiol dar nebuvo davęs durininkui. Jis pamoja šiam, nes tinkstantis jo kūnas nepajėgia pasikelti. Na, ką tu dar nori sužinoti, klausė durininkas. Tu nepasotinamas? Juk visi veržiasi į įstatymą, sako sodėtis. Tai kodėl per tokią daugybę metų niekas neatėjo prašyti, kad jį įleistum? Niekas daugiau negalėjo būti pro čia įleistas, nes šis įėjimas buvo skirtas tau vienam. Dabar nueisiu ir jį užrakinsiu. Vadinasi, durininkas apgavo tą žmogų. Neskubėk. Aš tau papasakojau tą istoriją žodis žodin, taip kaip jinai yra užrašyta įstatymo įžangoje. Apie apgavystę tenai nieko nepasakyta. Bet tik ir taip aišku, kad durininkas sodėčių pranešė tą išganingą žinią, kai jam jau neturėjo jokios prasmės. Anksčiau sodėtis to neklausė. Atmink, tai buvo tik paprastas durininkas ir kaip o toks jis atliko savo pareigą. Kodėl tu sakai, jis atliko savo pareigą? Jis neatliko savo pareigos. Jeigu jis būtų atlikęs savo pareigą, tai jis turėjo išvaikyti visus prašaliečius. O tam žmogui, kuriam buvo skirtas įėjimas, jis turėjo jį įleisti. Tu per daug mažai gerbi įstatymą ir iškraipai istoriją. Mat kai kas tvirtina, kad ši istorija niekam neduodanti pagrindo vertinti durininko. Kad ir koks jis mums atrodytų. Jis yra
įstatymo tarnas, vadinasi, priklauso įstatymui ir žmonės neturi teisės jo vertinti. Aš nesutinku su šia nuomonė. Jeigu aš jai pritarčiau, tai išėtų, kad durininkas teisus, o juk tu pats man įrodinėjai, kad tai neįmanoma. Ne, nereikia visko laikyti tiesa. Bet reikia visko laikyti būtinybę. Labai liūdna nuomonė. Melas tampa pasaulio tvarkymo principu. Juk mes dabar esame šalia didžiųjų durų. Ne, mes toli nuo jų. Argi tu jau nori išeiti? Taip, turėčiau. Aš banko prokuristas. Manęs laukia. Na kągi, tai eik. Aš bijau pasiklysti. Eik į kairę, iki sienos. O paskui pasieniui prieisi durys. Gal galite truputį palaukti? Palauk. Iš manęs daugiau nieko nenori. Ne. Pirma, tu buvai labai malonus. Tu viską išaiškino, dabar išleidai mane lyg 8 rūpiečių. Tau juk reikia išeiti. Taigi, kad reikia. Tu suprask mano padėtį. Pirmiausia, tu supras, kas aš esu. Tu esi kalėjimo kapelionas. Vadinasi, aš priklausau teismui. Kodėl turėčiau ko nors norėti iš tavęs? Teismui iš tavęs nieko nereikia. Teismas priima tave, kada tu ateini. Ir išleidžia tave, kada tu išeini. Lik sveikas. Jūs manęs laukit? Viso laukiu. Net laukiu. A kokiame teatre jūs vaidinate? Vaidinu, aš negirdžiu. Ne. Tavo čia. Keista. Likimas man siunčia niekam tikusius aktorius. Kodėl jūs taip lengvai norit pabaigti istoriją su manim? Ne, ponai, tik gatvėje. Juk aš nelikonis. Taip, ponas Jozefai.
Susipažink, Karlai. Mano... Tiesa, tu perdavėjai mano užuojautą šeimininko našliai. Taip, ponas Jozefai. Dėkui. Dėkui tau. Lik sveikas, Karlai. Likit sveiki, ponas Jozefai. Ar mes dar turim šiek tiek laiko? Ar aš galėčiau pasėdėti? Ema? Ema, ką tu čia darai? Laukiu. Atleisk, Ema. Aš turiu eiti. Lik sveika, Ema. Jule, la, la,
en conocido paica, culinar, gente loco, scume, nume, ola bukebo pai, en aizun, hino mato, se la lunta, puga, e poma, ala, yunerana, ninta. Hino mato, se la lunta, puga, e poma, ala, yunerana, ninta.